Sveikas, Egidijau. Sveikas, Sauliau. Tai ką šiandien turim pirmąją mūsų laidelę apie foilus su Sauliu Grigaičiu ir Egidiju Vengriu. Mus matyt, ypatingai tie, kas foilina Lietuvoje, tai mus nemažai kas pažįstat. Mes esam matyti vieni iš pirmųjų, kurie Lietuvoje pradėjo plaukėti foilais ir jau esam nemažai sukaupę patirties su ne viena foilo šaka, tai jau galbūt kuris laikas sukosi mums mintis pabandyti padaryti tokius pasikalbėjimus ir rašyti juos, nes šiaip su Egidijum pakankamai dažnai mes padarom tokius pasikalbėjimus po valandą ir po dvi kartais, tačiau tie pasikalbėjimai lieka tarp mūsų, tai galbūt bus kažkam įdomu sužinoti ir išgirsti, apie ką mes pakalbam. Tai Egidijau, žinau, kad jau atidarei sezoną, tai pasakok, kokie įspūdžiai. Nu, vat, su jėgus aitvaru jau teko plūkti keletą kartų, aišku, čia prie jūros žiemą teko plūkti keletą kartų, nes šiemet turėjom gražią žiemą, tai daug sniego, daug ledo, senokai turėjom tokią žiemą. O dabar, jeigu pakalbėti apie vandenį, tai šeštadienį atidariu sezoną su Bingu plaukiau jūroje. Tai iš karto, aišku, buvau biškai kaip ir primiršęs, kad vis tiek vandenį su Bingu, jeigu plauki be trapecijos, vis tiek šiek tiek daugiau fizinio krūvio negu su kaitu. Vis tiek jau po pusantros kokios valandos jaučiasi, kad rankos gal biškai atpratė po žiemos, nes kiek teko žiemą su Bingu ant sniego, ant ledo, tai ten, nu, krūvis nedidelis su Bingu. Tai vat gal vat, jeigu ten pakalbėti apie Bingu šiek tiek, tai gal, kaip sakyti, yra šiek tiek krūvio rankom šiek tiek daugiau negu su jėgos aitvaru. Tai jeigu naudoji trapeciją, tai aišku, tas krūvis nusijama, bet jeigu, kaip ir su tavim pakalbėdavom, kad jeigu ten kažką nori pakvailiuoti, padurniuoti, pasimokinti, tai tą trapervį šiek tiek maišo. Tai vat, ja, labai gerai aš užsidedu, kai sakykime, noriu užkilti aukščiau vėją ir pasileisti po vėjų, tai tada labai patogu, nes tiesiog nevarksta rankos ir lengviau pjautis į vėją, bet jeigu noriu kažkiek ten pakvailiuoti ar pasimokinti, tai tada tą trapecijos virvį nesidedu jos, nes tiesiog man maišosi, trūdo plaukti. O šeštadienį su trapecija plaukė ir be? Šeštadienį plaukiu be trapecijos, hidrokostimas storas, su pirštinėm, tai vat gal dar tas dasideda, dar plus biškį po žemos atpratęs, tai vat šiek tiek, nu vat, prisiminiau, kad šiek tiek daugiau to krūvio, nes vat plaukiu ten sekmadienį su jėgos aitvaru, ar ten vakar, už vakar jau prie namų žeminę plaukiu jau su jėgos aitvaru, tai ten nuovargio jau nėra. O šiaip krūvė, kaip labiau ant rankų jauti ar viso kūno? Šiek tiek gal daugiau ant rankų, net, aišku, pasipumpuoja su Bingu, bet jo, jeigu ilgesniais atstumais pasipumpuoja, tai tada, aišku, visam kūnui nuovargis yra toks kaip jau nuo pumpavimo, jau tada daugiau pavargsti, bet jeigu vėjo užtenka, tai pumpuojasi, jeigu mažiau, tai tada rankos vis tiek daugiau gal kenčia. O dabar su pirštinėm kaip plaukiai labai jautės, vadilbiai, ar šiaip pirštai kažkoks tai krūvis vis tiek labai įsikabinė, žinai, o tos pirštinės kaip visą laiką turi tokį minusą, kad varžo, jų labai vargsta raumenys. Jo, su pirštinėm tai ta pati problema, kaip ir su burlente laikant gyką, jeigu turi būti išformuota pirštinė, nu, nebūtų skirta surfui, o turi būti skirta buriavimui, kad nu, jos būna specialiai taip
pasiūtas, kad pirštai slengti ir tada mažiau kerta dilbis. Aišku, tų rankenų nejauti taip kaip be pirštinių, bet vis tiek, bet gali plaukti, ne šalto ranko, nes vanduo šaltokas dar vis tiek. Nu čia, matai, nepaplauksi prie tokių temperatūrų be pirštinių, žinai. Nebent dar kai būna biški šilčiau, tai gali imti su skylę dėl ne. Jo, gali imti nuo kokių 7-8 laipsnių, jeigu saulė šviečia, jau galima. Galima imti su atviru delnu, tada žymiai patogiau. Nu, o šiaip sakyčiau, iš aprangos tai galbūt ir pirštinės, tai matyti toks opiausias dalykas, o visą kitą tai matyti labai panašu į tiek į kaitus, tiek į burlentės prie šalto oro. Taip, teisingai. Teisingai. O kaip pasakok sezono atidarimas vidaus vandenyse, ežeriu, kaip pas jūs jau tie nutirpę? Jo, dabar visi kaip susitarė ir girdėjau, kad vakar jau rėkyvą atitirpo, tvenkinukai antradienį jau pas mus, vat, prie Panevėžio atitirpė, kolega pasakojo, kad Kupiškio Marius irgi atitirpo, nu žodžiu, praktiškai vakar už vakar viskas atitirpė. Tai visi sulipo. Antradienį bėgom iš karto, nes pirmadienį dar buvo ledo, o antradienį viskas ledo nebebuvo. Tai gal šiek tiek nervavo paviršutinės tos žolės, nu, kai ledas tirpsta, būna tų paviršutinių žolių, kol jas visas suneša į krantą. Nu ir mūsų čia tvenkinukose dar šiaip žolių, kaip sakant, nesuguldytos jos visos per žiemą. Tai šiek tiek biškai nervuoja, bet kaip sakant, kaip vasarai yra ta problema su foilu, taip ir seklesniuose tuose vandenyse dar vat, ir būna ir, kaip sakyti, ir po žemos dar vis tiek dar biškai yra. Tai tikėkime, bet, kad... bet jos nunyksta greitai, ne? Jo, jos šiaip kažkaip iki gegužės galo, birželio vidurio kaip ir nebūdavo problemų, tai tikėkime dar... Viskas bus gerai. Tai jūsų tvenkinukė, kokių dar vingistų buvo atidarmi? Tai vat, Panevėžyje Audrius Dakainė plaukė, o daugiau dar mes čia dar trys su kaitais plaukėm. O su foilais irgi tam ežeriuke? Ar... Jo, su foilais vat, vienas kolega plaukė su durim, su jėgos aitvaru ir durim, nu jam tai buvo visai gerai, nes jau jam žalės neaptolu. Tai vat, kaip sakant, kadangi negalim išvažiuoti iš Panevėžio, tai džiaugiamės tvenkinukais. Nu jo, čia bus įdomu, nes aš šiaip pats irgi pasižiūrėjau, kadangi daugiausia plaukio arba Vievė, arba Elektrėnuose. Tai pažiūrėjau, kad ne vienas, nei kitas nepatenka į šitą Vilniaus žiedinę savivaldybę. Tai jeigu nepanaikins karantino, tai net nežinau, ką reikia daryti. Nes iš tikrųjų net nelabai yra tvenkinio, kad ir kažkokio tai mažesnė, nebent gal reiks bandyti kokias žaliuosius ežeras. Žinau, nu, skamba jakingai, bet neaišku, kas iš tikrųjų bus. Nežinau, kaip tu manai, aš kažkaip man atrodo, kad panaikins tos karantinus. Na, kažkiek atlaisins, kai tik tai sušils orai. Bet kokiu atveju, vat, jeigu kalbėti apie vingus, tai jie turi tokį privalumą, kad galima plūkti tuose nedideliuose tvenkinukuose. Kaip pasakyti, nes tau neaktualu, nereikia pasikeilimo, jėgos aitvaro pasikeilimo aikštelės nereikia. Netaip aktualu gusiuotas vėjas, kaip sakykime, su burlente, nu, šiek tiek sudėtingiau plaukti prie gusiuoto ten vėjo mažam tvenkinukė, sakykime, kad ir su windfoilu. Galima plaukti, viskas gerai, bet su vingu žymiai, nu, žymiai patogiau, lengviau, smagiau. Jo. Tu čia toks vaizdas, kad prie labai gerai prie
privalumų Vingo ir aš irgi sutikčiau, kad iš tikrųjų su Vingo, jeigu su Kaitu, pavyzdžiui, kai pradėjau plaukti žeruose, tai reikėjo nemažai laiko priprasti prie to gusuoto vėjo. Ten visai įmanoma net ir su Kaitu plaukti, aišku, bet taip. Toksai galbūt įgūdžių išbandymas vis tiek lieka su Kaitu. Labiau ten savo įgūdžius prie nelabai derių sąlygų tobulinė. O su Vingu tai atrodo, kad tos sąlygos, na, gal negalim sakyti, kad visiškai idealios, bet jos visiškai netrukdo. Tas gusuotas vėjas, mažas tvenkinys, visiškai netrukdo ir visai gali normaliai paplaukti. Neatsakyčiau, kad galbūt ežere tokį įdomų fenomeną turim su Vingu, kad gusuojant ežere, kas dažniausiai ir būna, nes ežere labai retai, kada būna toks lygus vėjas kaip prie jūros, tarkim, ar prie marių. Tai tie gūsiai ežere iš tikrųjų dar labiau padeda išglisuoti, pakilti ant sparno, taip, kas yra labai, labai keista, bet, žodžiu, kaip tik dažnai laukia ne to gūselio, kad tik tai, iškiltom ir tada tau net nebereikia to stipraus vėjo ir gali praėjus gūsiai visai neblogai paplaukti ant to pasilpimo. Tai vat Vingai, mano supratimo, turi didelį tokį privalumą šito vietoje, nes tiek burlent, palyginus tiek su burlentėm, tiek su aitvarais, kas bando vidaus vandenyse plaukti, tai, na, kaip ir minėjau, geras įgūdžių tobulinimas prie prastų sąlygų, bet su Vingu tai geras malonumas paplaukti būna. Tai ne tiek jau ir tos įgūdžius ten prie prastų sąlygų tobulinį, kiek maloniai paplaukė. Tai čia toks nemažas privalumas, matyti ypatingai aktualus tiem, kas neturi galimybės važinėti prie idealių sąlygų. Nors taip. Iš kitos pusės, pas mus, jeigu taip kritiškai pažiūrėsi, tai nelabai ir turim kitur idealių sąlygų, nes jūroje visgi sudėtinga plaukti, o mariose, neskaitant pavasario, kuršių mariose, neskaitant pavasario, tai žolės yra ir su foilu pakankamai sudėtingas plaukimas yra. Tai, Egidijau, gal tu dar savo pastebėjimą, kadangi šiaip nemažai plaukiai jūrai su Vingu, ir pradžiai buvai, pamenu, labai jau ten optimistas didelis, kai taip. Tai nuvažiavai su Vingu prie jūros, taip. Tai sakai, kad atrodo, tada ir plaukėjai non-stop, nesvarbu, kokios sąlygos buvo, plaukėjai ten kiekvieną dieną, taip. Ir po to pasikeitė tavo nuomonę, tai papasakok daugiau. Man labai gavosi labai panašus sezonai tiek 20 metų, tiek 19 metų. 19-ais aš nusivežiu prie jūros windfoilą ir kažkaip taip ir buvau labai užsidegęs, kad jūrai daugiau naudoti, bet jei, nu, pastebėjau, kad jei nevažiuoti, startuoti už molo, kaip pasakyti, labai sumažėja tinkamų dienų windfoilui, nes visada lauki arba kad būtų šoninis vėjas, arba kad būtų šiek tiek ten, sakykime, side offshore'as, reiškia, kad biški kabintų krantą, nu, kad nebūtų tokia didelė mūša. Ir tiesiog pamačiau, kad 19 metais vis tiek su Kaitu, nu, ten, sakykime, plauki kokį vis tiek 70% laiko, nes dažnai tiesiog būna sunkiau išeiti į jūrą. Vat praeitą sezoną taip pat buvo su Vingu. Taip buvau užsidegęs ir galvojau, kad tiesiog plauksiu visą laiką su Vingu. Bet kai nuvažiavau prie jūros, praktiškai atsitiko panašiai kaip ir su windfoilu. Jeigu pučia vakarų nukrypčių vėjai, realiai reikia važiuoti tada už molą, tai Melnragę, arba į Akinio spotą, arba į Pavilostę, tiesiog
už molo tai viskas gerai, kaip ir su burlente tau nesunku būtų išeiti, o, vat, sakykime, šventuoji, monsiškasi, pakankamai sudėtinga, su kaitu lengviau išeiti per mūšą. Ir pamačiau, kad vėlgi aš plaukiu kokį 70% su kaitu, nes nu, tiesiog taip lengviau. Nes viskas gerai, jeigu yra šoninis vėjas arba šiek tiek nuo kranto, tai tada, aišku, tik tai su vingu galiu plaukti, nes su kaitu nesaugu. Bet visgi gaunasi, kad daugiau dienų tinkamų būna kaitui arba, nu, kite foilui arba, nu, aišku, jeigu stiprus vakarai, tai ir su kite foilu neplūki. Tai vat, kaip ir pats pasakai, kad aš po to pradėjau galvoti, kodėl vat, Europai visi taip masiškai peridinėja prie vienų, o tai pradėjau įsivaizduoti save vat, ant kranto, kai būnu ten ar vat, Tarifai, ar Prancūzijai prie vandenino, kaip būdavom, tai pučia, sakykim, šoninis vėjas, pučia biškino kranto, banga tokia vandenino, jinai muša nėra tokia stipri, tai idealios sąlygos plaukti su vingu. Netgi nereikia tau pakelimo aikštelės, tau nebaisus vėjo parimimai, tiesiog saugu ir nu, tinkamos sąlygos daug kur yra vingui. Jo, tai vat aš irgi kiek mačiau video visokio, ir šiaip man ir tas buvo labai tokia nuostaba didelė, nes, pažiūrėjau, praeitais metais mes čia kiek su tais vingais tik tai keletą žmonių Lietuvoje dar plaukia. Šiais metais toks didelis suvydimas yra. Na, sakyčiau, gal didelis suvydimas iš to, kad nemažai kas nori pradėti, bet irgi šiek tiek atsargiau, na, Gydį žino, aš jau ten nuo pat pradžių pakankamai atsargiai žiūrėjau, nes man pagrindinis motyvas buvo, kad visgi sąlygo pas mus nėra labai gerų. Ir kai pasižiūrė į tas video arba nuotraukas iš užsienio, kur ten paplūdimuose nebėra kaitų burlenčio vien tik tai vingai, tai yra atkreipdėmėsi tada į sąlygas. Na, jau kai patirtie šiek tiek turi, tai tada pradėjo žiūrėti, kokias sąlygos yra. Tai iš tikrųjų didžioji dalis tų spoto, kur labai jau ten daug tų vingų, tai iš tikrųjų matosi, kad vėjas dažniausiai svečiorinis arba su kažkokiu tai šiek tiek kampu svečioras ir praktiškai nėra mušos. Na, vienas iš pavyzdžių, kažkoks tai spotas, Arnės buvo metęs video, pas jos irgi labai daug vingų, tai ten yra rifas pakankamai toli nuo kranto. Į bangos atėjusios juda kranto link, tai sulūžta ant rifo ir po to rifo jos ima tiesiog reformuojasi į ten tiesiog tokius kalniukus, žodžiu. Tai mušos neturi, kadangi tos mušos tokios bjaurios ten ir nėra, tiesiog kalniukai, tai tais kalniukais labai gražiai, be jokios baimės, be jokių kažkokių tai didelių nuotykių, gali ir į jūros pusę, žodžiu, tais kalniukais ten nuredėti ir grįžti gali tais kalniukais jau tada raidinat. Mano supratimo, visgi didžioji to vinginimo sėkmė matyti yra tame, kad nemažai spoto, ten tiek Europai, tiek kitur pasaulyje, visgi labai draugiški tam sportui yra. Tai aš sakyčiau, Lietuvoje galbūt prie jūros, na, tiek kiek mes tos patirties turėjom, tai Lietuvoje prie jūros iš tikrųjų bus pakankamai sudėtinga, nes net ir prie, jeigu net ir turi, sakykime, vakarinės kryptis, bet automatiškai prie vakarinių krypčių mes turim stiprią mušą, ir net jeigu prie molo išeidinėja, nežinau, gal vat, akiniai, kadangi aš neplaukiau, labai įdomu, Egidijas plaukia, praktiškai akinyje Monsiškėse, o aš ten neplaukiu, bet plaukiu kitur visur. Melnragė ir Pavilostai. Tai realiai, sakyčiau, Melnragė, tai tas molas, na, išėjimą gelbėja, bet problema tame, kad po to ten sudėtinga raidinti, nes labai spoto specifika, spotas tiesiog labai mažas yra. Tai Lietuvoje, kiek aš bandžiau prie to vakarų vėjo, tai
nepasakyčiau, kad yra labai geros sąlygos, nes, kai sakyčiau, sudėtingos sąlygos, bet to tarpo po vėlos tai buvo ypatingai gerai. Praeitais metais turėjau vieną sezono dieną buvo, kurią matyt dar labai ilgai prisiminsiu, bet sakyčiau, gal po vėlos tos potas ant tiek unikalus yra, ten kas esat buvę, tai žinot, kad labai didelė erdvė yra ir ten bangos nepavojingos, plokščios, ypatingai tinkančios foilo ir labai ilgos, sakyčiau. Taip, ten galima išsipjovus į tą tolimą molo kampą, netolį molo kampą startuoti ir baigti riding bangą po, nežinau, ten minutę, man matyti jau galima skaičiuotas bangas, prie akmens. Tai ten vienas raidas, ten virš kilometro kažkur trunka. Tai sakyčiau, iš pajūrė, iš to, ką teko bandyti, pavėlos, tai matyti pas geriausia vieta. Tik tai sudėtinga nuvykti iš ten, jeigu iš Vilniaus kas vyko, tai žinot, kad ten 500 km kelionė vieną pusę, kuri trunka ilgai ir dabar net nežinau, dėl esančių karantinų klausimas, kokios realijos ten yra. Nes nežinau, tu nesidomėjai, Egidijau, dėl dabar, pavyzdžiui, galiojančias Latviją nuvažiuoti. Nu tai dabar, matai, dabar situacija, kad iš vis negalim ir prie jūros normaliai nuvažiuoti. Teisingai, jo. Nes netgi girdėjau, čia pats neskaičiu, bet draugai skaitė, kad policija važiuoja prie Olando kepuris, fotografuoja mašinų numerius ir siunčia baudas, kad, nu, sakykim, tai, nu, čia gal, sakykim, taip gal nebus vasara, bet tu labai teisingai papasakai apie sąlygas, vat, buriuotojai, kurie yra susirgę jūros lyga ir pamėgę tą bangą, tai jiem nebebaisus tie atstumai, važiuoja prie vakarų vėjo į Pavilostę, prie pietvakarių į Akinio spotą ir, kaip sakyti, lygiai taip pat ir su vingu. Galima tada išeiti palei molas saugiai ir galima plaukti, bet tiesiog reikia jau derinti, reikia stebėti, žiūrėti, nes, kaip sakykim, aš, pavyzdžiui, kai ten patingiu važinėti ir jeigu išeidinėjau, sakykim, nu, va, ten Šventuoju Monsiškėse, jeigu noriu plaukti, tai tiesiog tada jau yra problema, nes kad ir su vingu startuojate akinynu, ten kad ir netoli, bet tą kilometrą reikia nuveikti. Kažkaip nusigaut su nemažu inventoriu pakankamai. Jo, nes vingas vis tiek, jisai pereinu per kopas, nu, jaučiasi biški, kad apšilimą padarė, vis tiek reikia. Jaučiasi, nes ten kažkaip, vat, aš pas asmeniškai kažkada gerai subulintę buvau pradėjęs mokytis, bet supratau, kad inventoriaus dydis yra, nu, ne mano suvokimui. Man turi visas inventorius, ten aš turiu turėti visokiausio dydžio įrangos ir modelį visokiausio, ir man tai turi viskas tilpti blogiausią atveju universalą saloną. Tai, sakykime, būlinti, tai nieko panašaus. Ja. Vieną komplektą gal į universalą saloną taip sutalpinsi ir dar ne pati didžiausia. O su vingais tai irgi įdomu. Sakykime, kas gerai iš tikrųjų iš įrangos dydžio, kad jeigu jau esi šiek tiek patyręs, tai lentos dydis pakankamai pamažėja jau. Sakyčiau, nu, universalo saloną tai ten puikiai tinka, ten dar mažesnė tai net ir sedano saloną sugrūsė. O šitas vingas tai šita labai patogus, nes išsileidžia ir susipakuoja, nu, kai kurie, sakyčiau, net dar mažesnį dydinį kaitas. Tai manyčiau, kad, nu, iš tokio transportavimo pusės žymiai patogesnis dalykas nei burlentė. Ir kas labai įdomu, nežinau, bent jau iš tų žmonių, su kuriais šneku, tai man toks vaizdas, kad didžioji dalis vingistų šiemet Lietuvoje, tai bus tie, kurie anksčiau plaukė su burlente ir kažkurio metu nustoja plaukti su burlente ir arba iš viso ten labai retai pradėjo plaukti su ją, arba perėjo
Jukaitis. Kaip tu galvoji, čia bus didžiausias papildymas vingystoj šitos auditorijos? Man atrodo, kad kažkiek tai vingas, nu, jis yra toks tarpinis gal tarp kaito burlentės, bet vis dėlto gal kažkiek arčiau link burlentės. Tai burlentininkui turėtų uždegti tas vingas, nes dar kai kurie burlentininkai pyksta ant stropų, sakykime, tai čia nėra jokių stropų, viskas labai, nu, panašiai kaip su burlente. Yra tokio, kaip sakyti, panašumo, gal tik tai tiek, kad nėra stiebo ir lengviau pasipumpuoti gali su kojom. Tiesiog gal net, sakykime, toksai pasidaro toks hybridas tarp burlentės ir surfinimo, toks, nu, su foilu. Aš manau, kad biški technikos šiek tiek gal išsakykime iš burlentės su to tokia specifika, kad visgi tas stiebas ir jėgos perdavimas iš burės per stiebą į lentą. Mano supratimo, čia galbūt vingai ir turi tokį privalumą, nu, iš to paprastumo pusės, iš tokio mažiau technikos reikalavimo, nes sutinku, kad labai panašu burlentė, nes nu, pirmas dalykas, kad lenta yra didelė, nu, čia neskaitant, aišku, tų jau profų, kurie sugebant mažyčią lentų įsipompuoti, tai neskaitant šitos stadijos, tos lentos visgi yra didesnės, plūdresnės ir nu, panašus principas stovėjimo kaip ir ant burlentės. Kitas labai didelis panašumas tai, kad rankoje laikai vinga labai panašiai kaip gyka laikytum su burlentė. Tai aš irgi manyčiau, kad visgi žymiai arčiau burlenčių nei kaito ir matyt, kad nemažai tų freeriderio burlentininko tikrai pereis į vingus ir manau, kad taip nebus su didžiai dalim kaituotojų, nes čia galbūt du dalykai, tai vienas dalykas, kad jeigu nesi vingistas, tai o jisai kaitioras, tai tau tas vingas nelabai žiūrisi. Atrodo, kad kažkas tokio, kuo nenorėtum plaukti. Kaitioro terminais kalbant, tai čia niekietai atrodo. Aišku, tas labai pasikeičia, kai išmoksti plaukti su vingu ir tą žavesį pajauti. Tai kaip tau dabar po jau nemažą laiką paplaukus vingu, tu burlentę plauki dar? Aš burlentę plaukiu be foilo, o foilo tiesiog nebesugebėjau suderinti, kadangi vis dėlto nusprendžiau, kad su vingu foilu man maloniau plaukti negu su burlentės foilu, nes aš plaukydavau su nedidelėm būrėm, su dideliais foilo sparnais, tai kažkas panašaus, kaip kad su vingu plaukčiau, tai su tokio dydžio būrėm, bet su vingu tiesiog daugiau laisvės, mažiau jauti tų gūsius, mažiau įrangos, patogiau transportuoti, tai vat, kaip sakyti, su vin foilu nuo vidurio sezono praeito tiesiog neplaukiu, nes nebesugebėjau suderinti viską. Dar norėjau paminėti, šiaip burlentės, aišku, neatsisakiau, dar plaukiu, bet vat, su burlentės poilu tiesiog nebesiderinu. Bet tu ežerė daugiausia, ar su burlentė ežerė, ar ir jūrai, su paprastu vairu? Aš dabar ežerė, jo, nes jūrų irgi, kaip sakyti, na, dėl paprasčiausiai, dėl visų tų transportavimo problemų nesusitvarkau. Viskas nesusidedu. Dar Sauliu, kaip paminėjai apie žmonės, tai aš manau, dar labai tinkamas inventorius vingas yra surferiam, tie, kurie surfina, tai ir kurie kartais pyksta, vat, kai būna, nu, ne per didžiausią bangą ir tam yra, aišku, pas mus ta banga vėjo yra banga, bet būna tokių sąlygų, kad yra banga ne per didžiausia ir yra vėjo. Tai
jam labai, tam surferiui, aš manyčiau, kad labai vingas labai turėtų tikti, nes tiesiog jis gali tada varijuoti. Bet... Aš žinau, kad čia dar ne visai sutikčiau su tai, nes aš pats matai, kaip surfuojinu nemažai. Tai atvirai pasakius, tiek surferiai matyti, tiek ir surfoileriai, tai jeigu jie jau atėjo su banglente ar su surfoilai vandenį ir jie mato bangą, tai sėdėti lauktos bangos ir ją bandyti paimti, tai yra geriausias dalykas, koks gali būti. Čia toksai, matai, tu žiūri taip labai iš tokio praktiškumo pusės, matyt, tu įsivaizduoji, kad surferis sėdi, laukia bangos, jisai neturi čia ką veikti, žodžiu, čia nervina, kad kažkas aplinkui. Gal dar sūlyu, žinai, gal dar mano pavyzdys netinkamas dėl to, kad pas mus Baltijai banga, dažniausiai vėjo banga, tai gal, sakykime, vandeninė, sakykime, būna dažnai banga be vėjo, arba būna, sakykime, ateina, sakykime, surferis sako, man suvėlė banga vėjas, tipo, sugadino tą bangą. Vat, gal tokiais atvejais jis galėtų pasimti tą dalyngą, o pas mus, aišku, taip nėra. Gal matai, čia, aš sakyčiau, jo, tau daugiau reiktų pasurfinti, pas mus atvaryti Melnragę. Šiaip tiek pakeistum tą suvokimą, žinai, nes kai surferiai, jie neieško praktiškumo. Na, jie tu prasme, pats įsivaizduok, jeigu, sakykime, jeigu tu nesi profas, tai tu, jeigu pagauni per dieną, pagauni vieną arba dvi geras bangas, tai čia jau yra gera diena. Taip. Tai gal dar... Tai palygink su kokio vingeriu ar su kaitoru, su burlentininku, kurie, žinai, per dieną, nu, jeigu jis 10 bangų nuraidina ar 20 bangų, tai tada jo gera diena, žinai, tai nu ten kita aritmetika. Tai aš sakyčiau, čia vienas aspektas yra, o kitas aspektas dėl to, kad pas mus visgi būna kartais bangos bevėja, bet tokios geras bangos bevėja būna labai trumpai ir ten arba tu užtaikai kažkokiu būdu. Geriausia, aišku, jeigu tu gyveni kažkur netoli Melnragės, arba tu neužtaikai, tik tai pažiūri per webcamą. Buvo gerai, žinai, sėdėdamas ofise Vilniuje. Tavo šitą komentarą dėl to, kad surferiai būtų gerai su vingu, na, aš čia dar taip, bent jau Lietuvoje, taip labai skeptiškai pažiūrėčiau šiandien. Pas mus antiek religingi surferiai, žinai, kad, manau, mažai kas iškeisi šitą malonumą. Taip, manau, taip ir bus. Dar galima, Sauliau, nebent trumpai, jeigu klausytų žmogus, kuris svarsto, ką pasirinkti pradžiai, galim nebent labai trumpai nužvelgti, kas vat, ką čia bandėm, kas Lietuvoje daugiau tinka. Tai, sakykime, vingo dydis, tai pastebėjom praktiškiausias galbūt tarp 4-5 kvadratų. Jeigu, sakykime, žiūrėti mažesnius vingus, tai jau prie jūros būna jau labai didelė muša, arba, nu, prie ežerą, aišku, kaip sakyt, būna tokių sąlygų, kad būna labai stiprus vėjas ir galima naudoti ir ten 3 kvadratų. Bet paprastai užtenka, galima atlaikyti ir 4 kvadratų bingą Lietuvos, sakykime, vidaus vandenyse. O dabar, jeigu kas liečia lentą, tai visgi pradedant mokinantis ar pradedant plaukti, vis tiek turėtų būti kažkur tai arba žmogaus svorio, arba, nu, pageidautina kokį 20 litrų daugiau negu žmogaus svoris lenta. Ir gal dar reikia paminėti, kad sparnas, nu, toks praktiškiausias pradžiai būtų apie 2000 centimetrų. Ir pageidautina galbūt, kad nebūtų iš karto aukšto aspekto sparnas.
jeigu plūkti ten nedideliuose tvenkinukuose. Taip, tai Egidijau, aš sakyčiau irgi daugiau mažiau, gal sutinku su tavo nuomonė, gal tik daugiau pabandysiu giliau dar plačiau šiek tiek išplėsti paskatą apie kiekvieną iš kiekvieną įrangos dalį. Tai dabar, jeigu apie vingus, tai praeitis metais jau turėjau trejetuką ir ketvirtuką, du vingus. Ir šiaip beveik pasiteisina šitas rinkinys, išskyrus tai, kad su ketvirtu pakankamai dažnai trūkdavo vėją. Tai sakyčiau, šiemet matyt, kad mano didžiausias vingas bus arba 4,5 arba 5,2. Galbūt visai, kad 5,2 bus, nes pabandžiau dabar 4,5 ir man nepasirodė toks didelis, kaip kad praeitais metais ketvirtas pasirodė. Tai galbūt, sakykime, silpniausiam vėjam galėtų būti 5,2, aišku, kiti dar rinksis galbūt ir šešetą, bet man šiek tiek šešetas jau vis atrodo labai didelis vingas. Ir tada, jeigu šiek tiek to vėjo yra, bet dar nėra labai stipriai, tai matyt 4,5 ar 4 visai neblogas dydis tokiom sąlygom, jau kai gerai pučia. Bet dar ne štormas, tai sakyčiau, imčiau 3,5. Nu ir tada, jeigu jau štormas visiškas, tai 2,8 būtų. Tai tada, jeigu reiktų 2 rinktis, tai matyt, imčiau galbūt 3,5 ir 5,2 tikriausiai. Arba, nežinau, gal apie 3 ir 4,5 pavyzdžiui irgi galėtų būti toksai komplektukas. Aišku, jeigu 3 būtų, tai bandyčiau irgi kažkaip susidėlioti galbūt 2,8, tarkim 4 ir 5,2 arba 2,8,3,5, 5,2 ar kažkas panašaus. Tai žodžiu, čia jau kuo daugiau didi, kuo daugiau investuoja ir daugiau tų vingų turi, tai galbūt gali dar pasiderinti pagal tas sąlygas, bet matyt ir tu tikriausiai tiktum, kad jeigu kokias du imti, tai reiktų apie 3,5 ir apie 5 matyti. Taip labai praktiškai visas diapazonas. Jo, taip ir šiaip irgi tas momentas ir su kaitais dažnai pasijaučia visai neblogas, kai neturi per daug tų dydžių, jeigu, pavyzdžiui, turi du dydžius, tai vienas dydis būna, kai mažai vėjo, kitas dydis, kai daug vėjo. Ir nebereikia sukti galvose. Tai šitas irgi įdomus aspektas, tie, kas jau kas metrą, žodžiu, nori turėti, atsiminkit, kad problema būna, kai ateini į paplūdimį, tada pradedi mąstyti, ar čia rinktis tarp ketvirtą ar penketą, pusę valandos renkiesi ir vis tiek neišsirinkė. Žodžiu, tai būna ir tokių situacijų. Dabar kas link foilų, tai čia galbūt pavyzdžiais, mes čia daugiausia su subfoilą, foilais plaukiam, anksčiau vadinosi mozės. Tas toks pagrindinis dydis, jeigu nėra stiprios sąlygos, nėra bangų, tai tas pagrindinis dydis yra toksai W1100 sparnas, ten berods 2100 kvadratinių centimetrų ploto, nėra labai mažo aspekto tas sparnas, bet reikia atsiminti, kad kuo didesnis sparnas, iš tikrųjų tuo tas aspektas neturėtų būti labai mažas. Ties aspektas tai yra santykis tarp sparno mojo ir tarp kordo vadinama. Tai kuo aspektas didesnis, tuo tas sparnas palgesnis, toks kaip sklandytuvo sparnas. O kuo aspektas yra mažesnis, tai tuo tas sparnas į blyną panašesnis, ar ne? Toks storas riebus, tai iš šito gali bandyti atsiminti. Tai reiškia tokia tendencija ir dabar yra vis tą aspekto didinimą. Čia galbūt yra labiau susijęs tuo, kad visgi metai bėga ir foilistai daugiau įgūdžių turi. Ir tas labai jaučiasi ir aišku, ir gamintojai pradeda gaminti, kas labiau sportiškesnius ar dinamiškesnius sparnus.
Bet, pavyzdžiui, tas palyginimai, tas W1100 sparnas, tai nu, tiek pradžiai, tiek ir po to pažengus, jeigu sąlygos nėra labai jau stiprios, žodžiu, ten silpnesniam vėjui, netokiam stipriam vėjui ir kai nėra didelių bangų. Tai tas sparnas, sakykime, ypatingai pradžiai nereiktų užmažinti ploto labai. Reiktų, kad tas plotas būtų pakankamai didelis. Čia iš praeitų metų patirties buvo toks pavyzdys ne vienas, kai žmonės bandė patys mokytis, ypatingai tie, kas ten išsirinko įrangą, galbūt ten per daug nesigilinę, ten su kažkokiu tai mažesnį sparną ar dar kažkokiu tai, kurio ganėtinai sunku buvo mokytis, tai kas padėjo praeitais metais, tai tiem, kam sunkiau sekėsi, tai iš viso tokie didžiuliai yra sparnai, kurie tinka tik tai pačiai pradžiai. Tai pavyzdžiui, ten, turim ten išsamą tokius gulfoilą, malyką 280, ten iš viso tokie griaudiški storis sparnai, didžiuliai, tai va, pačiai patiem pirmiem žingsniam, jeigu matot, kad su tą įrangą, kurią turite, išsirinkę sunku kainas, tai galite pabandyti su tais sparnais didžiuliais tokiais. Bet tik tai jų galbūt minusas toksai yra, kad visgi išmokti labai gerai su jais, bet po to jau nebesinori su jais plaukti. Ten Egidijau, kiek tai ten po to plaukiai dar, kaip pramokau. Jų pliusas gal tik tai... Jeigu norėtum plaukti labai mažam tvenkinukė, tai galbūt jisai galima būtų naudoti ir vėliau. Bet didesniam tvenkinu, kaip ežere ar tam mariose, jūroje, tai aišku, jį labai greitai išaugi, nes jisai tiesiog per daug paprastas, per daug toks lėtas, aukštesnio aspekto yra malonesni sparnai. Bet jeigu, pavyzdžiui, plauki ten baseino dydžio teritorijai, tai tie sparnai, nu, jie leidžia užsilietinti, padaryti posakį ten labai lietai, labai mažam greityje, pumpuojasi, gal nu, nereikalauja tokios sudėtingesnės technikos, gal biškiai, sakykime, lengviau viską daryti. Tai daugiau atleidžia klaidas. Tai vat, jeigu ten labai mažas kaip tvenkinukas, aišku, čia mažai gal kam aktualu, bet aišku, čia per karantiną visas Panevėžio balas išbandęs, tai tada tokiais atvejais jisai kaip ir gali tarnauti ir ateityje. Nu jo, bet čia sakyčiau, toks vat, tai, ką papasakai, toks naudojimas, nu, jau labai nišinis. Taip, toks entuziastas, žinai, kai jau labai nori pabandyti, išbandyti mažiausias balutės, tai įmanoma, tai ta įranga tokia specifinė ir padeda. Bet šiaip turėkite omeny, kad čia gal rezimuojant apie tos didžiausius sparnus, tai kad visgi nereiktų imti tokio jau pačio lėčiausio, žodžiu, pačio didžiausio, nes jį labai greitai išauksit. Ir tiesiog nesinarės plaukti, dairystis jau į tokį greitesnį. Tai vat, pavyzdžiui, tas subfoil W1100, tai labai geras, nes na, jeigu nėra stipraus vėjo, tai nu, nepasakyčiau, kad jį lengva išaukti. Ten tikrai tokio tipo sparnų, tai jau nemažai laiko gali plaukti ir ten nelabai išauksiu. Nu ir sekantis žingsnis, tada jau po to didesnio sparno, tai kai jau šiek tiek pramoksti daugiau ir ypatingai, jeigu yra daugiau vėjo ar yra bangų, tai tada reikia mažesnio sparno. Tai ten, sakykime, tokios dvi pagrindinės kryptis arba galima imti mažesnį aspektą. Tai kaip pavyzdžiui, tas W790 sparnas, kuris, na, sakyčiau, prieš metus du buvo ypatingai populiarus, nes dar nebuvo tiek stipriai to didelio aspekto mados, kaip kad dabar yra. Arba kita kryptis yra tai šiek tiek didesnio aspekto sparnas, kaip pavyzdžiui W950, kuris jau toksai ir greitesnis ir turi tokią, nu, tą charakterį labiau didelio aspekto sparnų.
Tai va, tai sakyčiau, irgi priklausomai nuo to, kaip sekasi, jeigu, jeigu norisi mažesnio sparno, bet įgūdžiai nėra ten dar labai įspūdingi, dar labai stipriai nesijaučiat, tai galima imti ir mažesnio aspekto sparną, kaip kad 7-9-10, jeigu viskas labai gerai einas ir ypatingai, jeigu sąlygose geresnėse, nu, ne tiek, kad geresnėse, bet ne, ne tokiose sudėtingose, ten, pavyzdžiui, ežere plaukia, ar ne, kur ten nėra labai kažkas tai ypatingo, nei ten bangų, ten kažkas trukdo jom, tai, tai va tie didesnio aspekto sparnai visai neblogai dirba. Ten tiesiog, kadangi nėra papildomų trikdžių plaukti, tai tas šiek tiek didesnis sudėtingumas plaukimo, plaukimo didelio aspekto sparnais, na, jis nesudaro kažkokio didelio problemo. Ir iš tikrųjų labai smagu, kad ir tam vačiam ežere, tai palaksti didesnį greičio ar posūkius didesnį greičio daryti. Tai va tie didesnį aspekto sparnai, jie tą duoda, žodžio. Ir dabar, kad dar link foilo galbūt būtų svarbu minėti stiebus, tai stiebai vingom, jie nėra labai ilgi. Ten jeigu kaitai, pavyzdžiui, galima matyti ir metro, ir metro ten 11 šitos stiebus, tai, tai vingo dabar ilgą laiką, toks kaip ir standartas, bent jau iš savo foilo buvo 82 cm, iš kitų gamintojų irgi panašus, bet tik tai šiemet kažkaip atrodo, atsiranda poreikis, kadangi vis įgūdžiai didėja, tai atsiranda poreikis ir šiek tiek ilgesnių stiebų ir aš pats galvoju, kad matyt plauksiu šiemet su 92 pagrinde. Ir šiaip galbūt pagrindiniai skirtumai tarp anglinių yra ir aliuminio, tai vienas dalykas svoris, jeigu, jeigu paimsim gerą tokį stando aliuminio stiebą, tai bus ženkliai sunkesnis. Tai čia tas svoris galbūt galim būtų sakyti, kad plaukiant jau tai per daug nesijaučia, bet yra ten to šiek tiek to jausmo, neskaitant, aišku, nešti visą komplektą žymiai sunkiau. Bet kitas labai svarbus dalykas, tai jo hidrodinaminės savybės ir ypatingai tas švilpimas stiebo. Tai, pavyzdžiui, jeigu turėsit šiek tiek greitesnius sparnus, jau ne tuos lėčiausius mokyklinius, bet kažkiek tai greitesnius sparnai, tai su stiebais aliuminiais dažnai būna tokia problema, kad prie didesnio vėjo jie tiesiog, prie didesnio greičio jie tiesiog švilpia. Tai jeigu tas švilpimas netrukdo, gal ir nieko blogo, bet šiaip, sakykime, bendrai tai paėmus, nors aš ir pats vat, nemažai esu su tais aliuminiais stiebais plaukęs, bet su aliuminiu nu, visą laiką norisi, visą laiką žiūri per petį, kaip čia grįžti prie to anglinio stiebo, kaip to video irgi panašiai patirtis. Man ypatingai jaučiasi, bet jeigu stiebas eina iki 75, iki 80, tai tiesiog ten yra tokie dalykai, kad vandens neperbėga į mašiną, ten, sakykim, ten lengviau biškį nešti, bet, sakykim, tam plaukimui tokios labai didelės reikšmės kaip ir nesudaro, bet... Kai trumpas, bet, ne? Jo, bet jeigu jau eini biškį daugiau, tai virš 80 jų prasideda vis tiek, tos fleksas prasideda pas aliuminį, nes ten ir tas svoris turbūt nebepadeda, nes nežinau, bent jau man asmeniškai, bet su 90 jau viskas aš jau nebesusitvarkydavau su aliuminiu. Jo, čia aš sakyčiau gal keletą dalykų tiesi dėl to vandens pribėgimo, čia gal ne visi atkreipia dėmesio, bet aliuminiai tie stebai, jie nėra pilno viduriai, jie profilį turi. Ir nors tas profilis reiškia, kad viduje stiebo yra skylės per visą ilgį einančias. Tai nors ten dažnai tie gamintojai bando užkaišyti visai, kaip tas skylės, kad nepribėgtų, bet ten laikinai tik tai laiko ir dalinai. Ir toks būtinis atrodo dalykas, bet dažnai nervina, kad tiesiog
į tą stiebą pribėga vandens ir po to, kai išsirenki, arba net neišsirenki, bet susidedi į mašiną, tai kol parvažiuoji, žiūri, kad bala jau didžiausia. Taip. Šinais. Tai čia toks gal būtinis dalykas, bet tiesiog nelabai malonas iš tikrųjų. O kas dėl ilgių, tai ir tų fleksų, tai jo priklauso nuo to, visgi iš kokio to profilio stiebas yra, bet susiveda viskas į tai, kad visgi jeigu ilgesnis stiebas, tai problema yra tame, kad bus labai sunkus, reikės labai storų senelio stiebo aliuminio, kad jisai atlaikytų tas apkrovas ir ypatingai tas apkrovas vingų foilam, nes vingų foilai turi didelius sparnus. Ir didelis sparnai automatiškai didelės jėgas generuoja ir tuos stiebus ten labai fleksina, žodžiu, lanksto. Tai vat, sakyčiau, jau labai trumpas, tai gal per daug nepasijaučia, jeigu šiek tiek tas ilgis didėja jau tokio pažengusio ilgio, ten virš 80, tai tada jau dažnas tas stiebas, jisai jau ten savo skrenda, o visai ne taip, kaip kad raideris nori atskristi. Tai va čia tas momentas. O tada, jeigu kalbant apie anglinius, tai irgi reikia labai atkreipdėmėsi, kad, sakykime, iki šių metų, tai tie angliniai stebai irgi ten būdavo suprantami šiek tiek kitaip iš tos pusės, kadangi sparnai nebūdavo labai didelė anksčiau, tai automatiškai jie nebūdavo tiek stipriai sutvirtinti. Pavyzdžiui, ten subfoil dabar turi 82 tą specialų stiebą, storesnį, sutvirtinę, kuriam yra daugiau anglės ir jisai mažiau flexą turi, palyginus, pavyzdžiui, su kaitu stiebais. Ir dabar išleidžiamas yra 92 stiebas, kuris irgi toks žymiai storesnis negu kaitų 91 stiebas. Tai va, tas storis jo, ten didesnės anglės kiekis, medinė šerdis ir ten specialiai kryptim sudėtas tas audinys, jis duoda pakankamą tą standumą, kad galima būtų ir ilgą stiebą turėti, ir kad tas tėvas klausytų raiderio, o ne plauktų, kur jam atrodo. Tai sakyčiau galbūt apie foilus tiek, nebent dar Egidijau turi pridėti. Daugiau kaip ir viską apšnekėjom, tam tų plonybių yra su stabilizatoriais, su lemens ilgiu, bet pradžiai turbūt vis tiek čia jau buvo ateityje. Jo, čia pakankamai gilios temos iš esmės, tai tie komplektai, kurie būna jau tokie, sakyčiau, pasitvirtinti, surinkti, kad ir, pavyzdžiui, tos 1100 sparnas, ten 82 arba 92 stiebas, tas liemuo, fiuzeliažas 71 berods centimetro ir tada stabilizatorių, tai irgi geras pastebėjimas, stabilizatorių galbūt atkreipčiau dėmesį. Na, pagrindinis dalykas, tai matyti, ar jisai yra plokščias, ar jisai turi kažkokios tai formas, kaip kad, pavyzdžiui, užlengti galiukai, nes jeigu bus, kuo jisai plokštesnis, jeigu neturi užlengtų galiukų, tai jisai toks turi, tai vadinama, tą skeito pojūtį, kai slidinėja galas jo. Tai šitas irgi šiek tiek jaučiasi ir, sakykime, ant kaito, va tas 483 stabilizatorius, jisai, pavyzdžiui, labai gerai, bet man asmeniškai ant vingo, tai tas 483, tai nepasakyčiau, kad jisai man ypatingai tai patiko, nežinau, tavo video, plaukiu su 483. Jo, aš plaukiu ir su 450, ir su 483, tai dar, aišku, su 450 tu turi daugiau tą tokį, kaip čia pasakyti, tokį stabilumą, bėgį, tokį jausmą. Jo, tokį biškį bėgį jausmą. Dar kiekvienas plaukėjas, nu, aš taip jaučiu, kad turi šiek tiek savo stovėseną ir kiekvienas plaukėjas dar vat, ir forumėse matosi, pasikoreguoja dar kampą stabilizatorius. Mm-hmm. Tai sakykime, kad ir
4-8-3, jeigu ten tą kampą padaro, kad, nu, kad reiškia foilas biškį keltų daugiau, tai jis automatiškai šiek tiek palėtėja ir irgi pasidaro šiek tiek stabilesnis. Čia tokį, bet iš principo tai 4-50 paprasčiau valdosi. Būtent, aš irgi sakyčiau, kad visgi tie, kiek pastebėjot, tie užlenkti galiukai ir ne tik stabilizatoriai, bet net ir priekiniam sparnui, tai nu, duoda tokią stabilumą iš tikrųjų. Ir reikia nepamiršti, nu, kad su foilais tai bendrai nėra labai lengva plaukti iš tikro. Tai tie visokie pagelbėjantis dalykai, kaip kad užlenkti galiukai, nu, duoda privalumą. Nebent jau esi ten super profesionalas ir tada jau tam reikia kaip tik kuo mažiau varžančios įrangos. Bet čia tokie pasaulinio lygio vienetai tokie žmonės, kuriem labai reikia įrangos, kuri na, ne tai, kad nepadėtų, kad stabilumas būtų didesnis, bet kaip tik reiktų, kad kuo labiau atlaisvinta viskas būtų, ne, ten, bet kaip posūkius daryti ir panašiai. Tai čia filmukose matom. Taip, to labiau mes ir kalbam apie tokį paprastą plaukimą, kaip žmonėm būtų pradėti. Jau po to, jau, sakykime, kiekvienas jau renkasi pagal save, kuris jau ten moka, jisai jau, sakykime, gali pasirinkti vat, tuos aukšto aspekto sparnus, aukšto aspekto stabilizatorius ir ir neužlenktus ir taip toliau. Aš tai sakyčiau, gal taip iš to, kiek mačiau žmonių, kiek rinkosi, tai jeigu žmogui kyla klausimas, kokia čia reikia įranga imti, ar ten, su kuri lengviau plaukti, ar sunkiau, ar labiau pažengusiam skirta, tai atsakymas yra labai aiškus, kad su ta, kuria su lengviau yra plaukti. Tai tiem, kam jau reikia tikrai tos vat, įrangos, kur pažengusiam skirta, tai jūs jau žino, kad jam tikrai reikia tokias, jis jau ten daug plaukės ir panašiai, tai tada renkasi antraip, tai kaip tik pasirinkti geriausia tai, su kuo yra lengviau plaukti. Tai galbūt apie foilus tie, kaip ir Egidijus gerai pastebėjo, kad na, jau labai daug ten plonybė yra. Čia galbūt jau kažkas turėsit klausimą. Tai pateikit, pabandysim gal kitose pokalbėse aptartus klausimus. Dabar galbūt dar dėl lentos. Tai sakyčiau, kad ta lenta bent jau pradžioje, tai turėtų būti nemažiau plius, tarkim, kokį 20 litrų nuo žmogaus svorio. Tai jeigu kažkas sveria ten 80 kg, tai reiktų žiūrėti bent pradžiai bent 100 litrų lentą. Galbūt dar iš to, ką pastebėjęs esu, kad visgi pačiai pradžiai, tai iš viso geriau dar didesnė lenta. Tik tai tiek, kadangi tas lentas pakankamai brangios yra, tai nu, nelabai logiška yra nusipirkti, pavyzdžiui, pačiai pradžiai ten kokių, nežinau, ten 7 pėdų ir 150 litrų lentą, ne, kurie būtų labai lengva jos pastovėti. Tai šitas momentas gal toks aktualus tiem, kad tiem, kas apskritai nėra atstovėję ant supų ar ant burlenčių, kad pačioj pradžioje, jeigu įsigysi tenai tą tokią pakankamai kompaktišką lentą, tai tos vat, net ir tos 120 litrų lentos kompaktiškos, tai būna ten, pavyzdžiui, 50 lentą ar 5-8, pavyzdžiui, arba iš viso ten yra tokių labai kompaktiškų dydžių, ten 5-5 ar ne 5-2 kokie. Tai su tom trumpesnėm lentom, žinokit, jeigu nesat stovėję ant šitų plūdrių lentų, na, tai bus iššūkis iš tikrųjų. Tai čia sprendimas dažniausiai būna toks, kad tiesiog ten iš kur pas ką bandot įsigyti tą lentą, su kuria jau vėliau plauksit, galit, na, prašykit, kad duotų pabandyti tas pirmą sesiją ar pirmas porą sesijų su kokia jie turi didelį lentą. Tai va čia toks neblogas sprendimas, nes matyt, jeigu irgi sutiksiu, kad su ta didelė lenta labai gerai
pirmą, antrą sesiją, bet po to jau jos nebereikia, iš tikrųjų. Na, čia kalba su ta tokia pačia didžiausia talenta. Taip. Taip, grubiai, sakykime, jo, 7 pėdą, 150 litrų. Tai va, tam jin labai padeda pirmiem kartam, bet nu, tas padėjimas kartais gali būti ant tie, kad jums nepavyks iš viso atsistoti ir paplaukti su to jūsų sekančią lentą, bet su šita didelė lenta jūs atsistosit ir važiuosit. Žodžiu, tai čia toksai na, svarbus momentas. Ir dabar, sakykime, jeigu turim jau, jeigu kalbam apie plus 20 litrų maždaug lentą, nu, tai jinai, sakyčiau, jeigu žmogus ten nėra jau labai jau super greitai progresuojantis, tai matyt, kad tokia lenta, na, ją sunku bus išaukti. Žodžiai, jeigu žmogus nebus kažkoks tai ypatingai atletiškas, labai tobulėjantis ir panašiai. Ir ypatingai, jeigu žmogus norės turėti vieną lentą, kurią, pavyzdžiui, naudos ir tenai sudėtingesnėms sąlygom, kad ir jūrai, pavyzdžiui, su jūrai mes ką patys pastebėjom, kad visgi ta didesnė lenta visai neblogas dalykas yra, nes ten ir bangas varta, ir tas čiopas varta, tai kuo didesnė lenta, iš tikrųjų, tuo lengviau, kad ir kaip norėtų su tos mažos lentos. Tai va, šitas momentas daugiau, aišku, jau prasideda ten rimtesni dalykai, lentos, sakykime, kurios yra žmogaus litražo, tiek kiek žmogus sveria, arba šiek tiek mažesnės, tai ten ant tų lentų jau pasidaro sunkiau stovėti, tai startai jau būna praktiškai greitai nemažai išvystai ant kelių stovėdamas ir tada stojasi. Na ir ten daugiau dar sekantis lygis, kur iš viso tie sinkeriai vadinami, kur tarkim žmogus ten sveria kokį 80 kg, pasima 30 litrų lentą, pavyzdžiui. Tai mes pagrindę tokius plaukėjus ten filmukose dar matėm daugiausia, kurie sugeba ten stovėti ant tų nuskedusių lentų, patys nuskedė ten iki pusės, na ir tada išsipompuoja, galiausiai pavyksta ten jiem išplaukti, bet aš kaip pagalvoju, kad jie pakankamai stipriai pompuoja vingą ten kokį, na, grubiai, sakykime, kokį 10 kartų, ar ne, 10 gal 15, tai kiek jėgų tam reikia, iš tikrųjų. Tai jeigu ten, sakykime, jaunas, ten koks nors paauglys ir ten energija veržiasi pro kraštus, tai tada, manau, viskas gerai, bet jau tokia mūsų amžiaus, tai ten pradeda skaičiuotis jėgas kiekvieną sesiją, nes supranti, kad jeigu keletą tokių startų padarysi, žiūrėk, kad jau čia pusė sesijos tavo yra, jau tuoj nebeišpompuosi. Tai šitas momentas irgi svarbus. Tai nežinau, apie lentas matyt galbūt tiek, nebent dar momentas irgi, tai praeitais metais aš buvau susižavėjęs visai tom pripučiamų lentom ir man pačiam teko išbandyti, buvau įsigijęs tokią lentą. Tai iš principo, aš sakyčiau, na, po tų kelių paplaukimų, kiek aš ją ten turėjau, tai rezumuojant, galėčiau pasakyti, kad visgi, jeigu tokį rimtesnį plaukimą žiūrėti, visgi vienintelis tos lentos pranašumas yra tai, kad jinai persilenkia beveik per pusę, na ir įmanoma galbūt per kažkokį tai oro linijų bagažą, ją galbūt pervežti ne kaip sportinį bagažą, bet irgi ten aspektas yra, ten, pavyzdžiui, tą lentą, kurią aš turėjau, tai ta dėžė, ta kuprinė vadinama jo, tai ten buvo, man atrodo, šiek tiek daugiau nei metras ant metro, žodžiu, toksai kvadratas. Tai, man atrodo, oro linijos nelabai draugiškai žiūrės į tokį lagaminą, žodžiu. Tai, o visa kita, tai ten bent jau man pasirodė minusai vien tik tai, nes visgi
ten tas fleksas iš lentos yra, nors ten ta lenta, kurią turėjau, ten buvo labai afišuojama, kad praktiškai čia, na, jausmas kaip ant kietos lentos, tai tikrai ne, čia vienas dalykas. Kitas dalykas, kad jūroje labai tokį keistą momentą turi apie tą lentą, labai jautri čiopai ir tas čiopas varto tą lentą. Sunku net taip įsivaizduoti, kaip taip gali būti, bet ant jos pastovėti yra, man susidarė toks įvaizdis, kad ant jos yra žymiai sunkiau pastovėti nei ant kietos lentos. Čia gal ar čia ir jos forma turi kažkokį tai vat, neprivalumą šitoje vietoje ar tai, kad jinai pripučiama. Na ir kitas momentas, kas labai įstrigo, tai tai, kad kadangi jinai pripučiama, tai jos šeipo, sakykime, tos galimybės ten labai ribotos yra. Ta lenta, tai kaip batonas toksai yra, tiesiog užapvalinta viskas. Ir tas užapvalinimas palietus vandenį, vanduo labai prilimpa. Tai reiškia, lenta prilimpa prie vandens paviršiaus ir iš tikrųjų, to labiau, kai jos ten tokios kompaktiškos pakankamai būna, tai tik tai pagavus vandenį, ta lenta neria dugno kryptim. Tai kol kas aš sakyčiau, nors turėjau lentą, kuri ten ypatingai užhypinta buvo praeitais metais, lūkesčių visiškai nepatenkino ir supratau, kad po kelių bandymų supratau, kad visgi teks grįžti prie šitų kietų lentų, bet nematau didelės problemos, nes visgi dabar tos lentos labai kompaktiško šeipo. Tai ir automobilį tai telko ir nei jos yra sunkios, ir, žodžiu, viskas ten labai, labai gerai. Tai vat galbūt apie lentas tiek, šiaip apibendrinant, tai gal dar tokį momentą iš savo pusės galėčiau pasakyti, kad svarbiausia, besimokant arba galbūt, sakykime taip, kam geriausiai sektųsi mokytis, tai aišku, irgi statistiškai čia visą laiką case by case yra, bet iš principo, sakyčiau, tie, kas plaukia su burlentėm ar stovėjant ant supo ir tie, kas su foilu moka plaukti kitose šakose, pavyzdžiui, su kaitu ar su burlentės foilu, tai manau, kad tie mažiausiai bus problemų. Ir, na, ten jeigu bus labai talentingas žmogeliukas, tai jisai vos tenai yra ne matyti gal kokią pusvalandį ir kiek, ar bus ne iš karto gerose sąlygose su gera įranga mokyklinė, matyti jums ir pakils. Bet visiems kitiem, ką reiktų atkreipti dėmesį, kad jeigu foilo įgūdžio nėra, jeigu nėra plaukę kitose šakose su foiliu. Tai bent jau mano nuomonė, su vingu mokytis foilint, nu, nėra labai lengva, kaip to įgyjau, manai. Jo, reiktų biškai vis tiek kažkokios pagrindus su foilu turėti, nes vingas šiaip atrodo viskas ten labai paprasta, bet, nu, reiškia, su foilu vis tiek turi susidraugauti ar ten pradžioj, ar paskui katerį. Jo, paskui katerį, taip kaip ir idealu būtų. Jo. Nors, aišku, kas va, turi iš burlenčio arba iš kaito, nes kaitas labai išpopuliarėja ir net pas mus labai stipriai išpopuliarėja. Tie, kas va, turi įgūdžius jau pačią foilo valdymą surinkę, tai tada, manau, tikrai labai didelis privalumas bus. Na ir čia vienas dalykas, kaip ir minėjau, įgūdžiai foilo, o kitas dalykas labai svarbus, tai stovėjimas ant tos plūdrios lentos. Kas būtų šiaip nelabai patyrusiam žmogui, net neatrodytų, kad tai yra kažkas tai sudėtingo. Bet aš pamenu, kai aš ant supo kažkada, tai pirmą kartą bandžiau pastovėti ir žiūriu, kad nieko nesigauna, nors ten su kaitais visokiais plaukės daug ir panašiai. Tai va tie galbūt du tokie pagrindiniai momentai. Tai jeigu čia įgūdžiai yra, tai bus lengva. Jeigu įgūdžių nėra, na, tai galite apsišarvuoti kantrybę, nes šiek tiek
užtruks tas mokymasis. Bet iš kitos pusės, kadangi tai nėra, pavyzdžiui, aitvaras, kuris šiaip gali padaryti daug žalos, nemokant aitvarą valdyti, ar ne, su vingu manyčiau, kad galbūt didžiausias pavojus tai užkristant pačią foilą, tikriausiai, kaip manai. Jo, gal šiek tiek tas pavojus ir bet kiek matau ant draugų, tai gal tam pradžiui žymiai saugiau, nes nereikia tenai po to, ką tai medžius, niekur, nu, sakykime, gali įmesti ar kažkur susipainioti, ten stropas reikia ten pinti. Čia nieko to nėra, tik tai gal pradžiai, bet kam šiek tiek ten sunkiau sekasi, gal biškai sunkiau nešiotis pakrantėm. Tiksliai, tu čia šiaip labai gerai pasakėjai, kad iš tikrųjų, pačioje pradžioje, kol čia galbūt net ir aktualiausia tiem, kas foilo įgūdžių dar daug neturi, tai iš tikrųjų, pačioje pradžioje, tai pakankamai nemažai tiesiog bandai stovėti ant tos lentos, ten nieko nesigauna, pastovai nukučia pavijui ir gaunasi taip, kad visą tą įrangą reikia temtis atgal į vėją. Ir čia gal irgi dar patarimas toks labai aktualus, kad visgi reiktų mokytis ten, kur vėjas pučia šoninis vėjas, prie šoninį vėją iš tikrųjų. Nes jeigu jūs bandysit plaukti į vėją, kuris su, ta prasme, tą dieną, kai vėjas pučia į krantą, turėsit, na, labai blogą situaciją, nes ką jums reikia daryti, tai jūs tada imat savo tą įrangą, tempėtės kaip galima giliau, ar ne? O ten kaip galima giliau, tai kiek tenai pasitemsi, nu, maksimum iki kaklo, nu, po to dar variantas, aišku, kurį aš irgi pamenu dariau, tai tiesiog atsiguliant lentose, vingą ten palieki pavėjui, nu, ir tada ir kluoji kažkur tai giliau. Irgi čia tokių pavojų slypi, kad gali visai lengvai apgadinti, kadangi vis tiek vėjas lieka į krantą, į vėją dar sudėtinga judėti, iš tikrųjų nelabai tenai atsistojęs judėti, tai iš tikrųjų kryptis būna pavėjinę pusę, na ir ten nori, bandai, stojasi, bandai greitį išvystyti ar panašiai, nu ir galiausiai atsiduri tokioje situacijoje, kai vingas, tiesiog ne vingas, o foilas kala į dugną. Čia tokia labai tipinė problema ir va, pradžiai visgi, jeigu mokysi prie onšorinio vėjo, tai gaunasi taip, kad na, norom, nenorom, bet apgadinė įranga. Čia patarimas, toks pakankamai nuoširdus ir manau, kad vertingas bus tai, kad kas mokysitės, tai bandykit prie šoninį vėjo mokytis. Nes minusas tada tik tai, kad reikia įrangą biškį pasinešti, bet reikia ją nešti skrantu, kas dar nėra labai blogai. Ar ne? Galim ten, pavyzdžiui, apversti lentą, taip, kad foilas būtų ore, ir tada ta lenta stumtis paviršiam, na ir vinga ten rankoje laikyti, ar kaip jau išeina, žodžiu. Ir galbūt dar irgi patarimas, kad kaip galima labiau stengiatės nekontaktuoti tiek patys, tiek su vingu ir foilu, žodžiu. Tai patys bandykite, jeigu matot, kad stovit ir ten kylat ir nesigauna, tai vienas iš variantų yra tiesiog stengtis nuspirti lentą, kuo toliau šoną. Ir aišku, labai gerai būtų apsaugas turėti kažkokias tai šalmą, tarkim, lemenę, panašiai. Ir jo, kaip matot, kad vyksta nelabai gera situacija, tai bandyti nusispirti lentą, nes jis tiek mokyti be kilpų tikrai. Tai tas nusispirimas ten labiau toks įprotis, kurį reiktų išvystyti. Ir na, nusispyrus kuo toliau nuo foilo sparnų ir bandyti išvengti kontakto, tai čia vienas dalykas, o kitas įrangos vingo sugadinimo, tai nu, sugadinimo praplėšimo, kas nėra, dažniausiai nebūna tragedija visiška, tai tiesiog bandyti išvengti tokių situacijų, kai
kai jūsų vingas priartėja prie foilo, ar ne? Ne visada išeina tai padaryti, bet reiktų stengtis, nes dažnai labai lengvai jau praplėšia su kontakto metu, pakankamai aštrus foilai, labai lengvai paima ir praplėšia vingą, ko pasekoji, tenka eiti krantą, bandyti užlopyti ir bandyti vėl plaukti. Toliau. Tai net nežinau, video turi dar kokį komentarą. Manau, kad viską apžvelgiam. Jeigu žmonėm, kas mokysis, bus klausimų, tai bet kokia atveju galim rašykitės. Jo, kreipkitės, rašykit, komentuokit, rašykit mums asmeniškai, jeigu turit kažkokį tai klausimą, tiek dėl mokymosi, tiek dėl įrangos pasirinkimo, kiek jau turėsim galimybę, bandysim padėti. Nes manau, kad šiemet tikrai savo mokslių bus nemažai. Ir čia matyt, kad panašiai kaip ir su burlentėm, kad nemažai kas visgi mokosi patys, ten nusiperka pakankamai ten nebrangų kokį tai komplektą ir ima ir bando. Tai su vingais taip lengvai gal nebus, nes ir mokytis visgi sunkiau, ir tie komplektai netokie pigūs, nėra dar tos iš tikrųjų antrinės rinkos, kur galima būtų ten kažkokį tai seną komplektą, kuris visgi tinka labai gerai mokymuisi, ten visiškai nebrangiai įsigyti. Tai net nežinau, kada mes to sulauksim, čia gal po nemažai metų tikriausiai, kada jau ta antrinė rinka prisipildys. Ir šiaip apskritai, kas ketino tai įsigyti savo įrangą, tai siūlau paskubėti, nes, kaip žinot, čia yra nemaža problema dėl tiekimo, dėl COVID-o, tai tas, manau, nemažai brandų visgi turės didelę problemą patenkinti poreikį tą įrangas, tai kas jau žadot įsigyti, tai bandykit, sukluskit, nes jeigu galvojat, kad vasaros pradžioje, kai tik tai bus sušils viskas, bus labai graži diena ir sugalvosit įsigyti kažkokį tai komplektą, kuris jums esat nusižiūrėję, jums ten atrodo, kad jis labai jums tiks, tai gali būti, kad tik tai kitą sezoną jį galėsit gauti. Tai yra tokia rizika. Taip. Šiais metais, galbūt kitais metais jau kitai bus. Tai ką tada, Egidijau, buvo smagu padiskutuoti, nemažai klausimų nuomonės sutapo, tai gal tikėkimės, tai buvo ir nemažai tiesos pasakėm, dalis tos informacijos galbūt tokia atspindi mūsų subjektyvę nuomonę, kas yra normalu, nes čia mes daugiau mažiau pasidalinom tą patirtimą ir tuo supratimu, kurį mes turim ir esam sukaupę. Tai jeigu turit įžvalgų pastebėjimą, tai rašykit, man įdomu bus padiskutuoti. Tai ką tada, dėkui Egidijau, dėkui klausytojams ir iki kitų susitikimų. Visa gero, gero vėjo.